Laidą remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Čia radio laida Vakaro žvaigždėlė. Sveiki vaikai, čia aš, triušiukas Šlepsis, prie Vilnelės Vilniuje. Kokie švelnus pienės pūkai. Žydi kaštonai baltai. Priejau arčiau ir pamačiau, kad kaštonų žiedlapiai dar turi raudonos ir geltonos spalvos. Ar žinojote tai? Kaip kvepia. Šuniuk, ko tu loji? Oi, ko tu loji? Nebijok, triušiuk, užėk. Šitas šuniukas geras. Čia mūsų šuniukas Bondas. Ar jis Džeimsas Bondas? Ne, čia ne Džeimsas Bondas, čia Mopsas Bondas. Jis gyvena tetriuke. Taip, Mopsas Bondas gyvena tetriuke ir linksmina visus mūsų svečius. Ir nedėra mūsų Bondą bijoti, tiesiog užeikit, prašom, į vidų. Ačiū jums. Kiek daug lagaminų, muzikos instrumentų, spalvotų skėčių, įvairiausių daikčiukų. Įdomu, kur aš pakliuvau? Čia triušiuk yra teatriukas. Ne koks nors didelis teatras su didelė rūbinė, su didelė scena, su didelė žiūrovų sale. Čia yra teatriukas. Mažas teatriukas. Mažytė rūbinytė, mažytė žiūrovų salytė ir mažytė scenytė. Ir gyvena čia Mopsas Bondas ir trys aktoriai. Tai Žilvinas, kuris ką tik kalbėjo. Taip, aš Žilvinas. Mano vardas Žilvinas. Arturas. Sveikas, triušiuk. Ir aš Dalia. Labai malonu susipažinti. O ką jūs čia veikiate? Mes čia gyvenam. Mes čia kuriam savo spektaklius, kuriam daineles, geriam arbatėlę. Taip, kartais ateina pas mus į svečius vaikai, mes su jais žaidžiam, dainuojam dainas. Žodžiu, mums labai smagu gyventi teatriuke. Sėsk, triušiuk, žinoma, prie teatriuko stalo yra teatriuko raudonos arbatėlės. Sėsk ir pasikalbėsim. Ačiū už arbatėlę. Ar jūs šitame teatriuko namelyje rodote vaikams spektaklius? Čia mes repetuojam, bet spektaklių nevaidinam, nes labai čia mažai vietos. Tilptų gal labai susispaudę kokie 33 vaikai. O ankšta triušiuk yra dėl to, kad čia yra labai daug dėžučių visokiausių senų lagaminų. Stovi net senas pianinas ir didelė senovinė spinta, į kurią pridėta daug labai teatrinio rekvizito. Rekvizitas tai yra toks dalykas, naudojamas spektakliuose. Visokie įdomus daikteliai, spalvočiausi dalykėliai, lietsargiai ir rūbai, visokiausių dalykų čia pilna. Ir dėl to mums darėsi ankšta. Čia jau nebeliko kur net vaidinti. Įsivaizduok, kiek čia daug įdomių daiktų. Aš matau gitarą. Tikriausiai jūs kuriate daineles. Reikia spektakliui sukurti dainelę, tuomet imame eilėraštį arba kokią nors temą iš spektaklio ir tuomet sukuriam dainelę. Kartais dainelę sukuriam labai iš niekur, tiesiog kas šovė tą dieną į galvą ir sukuriam dainelę. Pavyzdžiui, yra viena tokia plokštelė, Ambrozijus pradeda pirmas, ir ten yra toksai paršelis. Ir man reikėjo dainelės, pašėlusio paršelio dainelės, ir aš galvojau, kaipgi tas paršelis turėtų dainuoti. Paršelė nedainuoja, paršelė kriuksi. Bet o jeigu jis dainuotų, kaip jis dainuotų? Ar paršelis turi klausą, pagalvojau? Ko gero, ne. Na ir tada sukūriau štai tokią dainelę. Aš pašėlęs paršelis, aš pašėlęs paršelis.
paršelės, paršelės, mes paršelės, paršelės. Kaip galima dainuoti visą valandą, o gal net iki ryto. Labai gera dainelė paršelio. Reikia tiesiog žinoti nors vieną gitaros akordą. Šiuo atveju čia akordas C. C dur. Aš paršelės, paršelės ir taip toliau. Galima padainuoti dainelę savo vardu. Pavyzdžiui, aš esu Laimonas ir galiu dainuoti G dur akordę. Aš Laimonas. Taip ir dainuojat, vaikai. Galit ir jūs kurti dainas. Nes jeigu nekursit dainų, tai dainos ir nesusikurs. O jeigu kursit, gali ir susikurti. Niekada nežinai, kokia daina tau pavyks sukurti. Aš visuomet sakau, kai nieko nedarai, tai nieko ir nepadarai. O kai ką nors darai, tai būtinai ką nors ir padarai. Mėly vaikai, šiandien aš svečiuojuosi Tetriuko namelyje ir geriu skanę arbatėlę. Tetriukas įsikūrė 98 metais, tai jau sekančiais metais mes ir išleidom pirmasias 3 kompaktinės plokšteles. O dabar jau per 12 metų esam išleidę net 15. Jas įsigyti galima knygynuose, o paklausyti galima beveik visose Lietuvos bibliotekose, bent jau daugumą iš jų. Į didžiuosiuose prekybos tinkluose prie visų plokštelių tikrai turėtų būti. O įrašėmės įvairiausių ir vien tik dainelių, ir pasakų, ir spektaklių, ir suaugusiam, ir vaikam, ir netgi esam išleidę natų knygą savo dainelių su visa kompaktinė plokštelė. Knygoje matau raidelę. A. Knygoje matau ir kitą. Š. Pasakykite, vaikeliai, kas čia parašyta. O, čia labai lengva. Parašyta aš. Aš, teisingai. Teisingai, triušiuk. Dabar kitas sudėtingesnis žodis iš 4 raidžių. Na, triušiuk, susikaupk. Knygoje matau raidelę. M. Knygoje matau ir kitą. A. Knygoje matau ir trečią. M. Knygoje matau ketvirtą. A. Pasakykite, vaikeliai, kas čia parašyta. Aš manau, kad parašyta mama. Mama, teisingai. Saunolis, trišiu. Dar vieną žodelį, prašau. Tikriausiai ir mūsų radijo klausytojams labai patiko žaisti. Na, trišiuk dar vieną žodį. Knygoje matau raidelę. Tė. Knygoje matau ir kitą. Ė. Knygoje matau ir trečią. Tė. Knygoje matau ketvirtą. Į. Knygoje matau ir penktą. Es. Pasakykite, vaikeliai, kas čia parašyta. Bobutė. Vat ir ne. Trišiuk. Kas buvo parašyta? Tytis. Mes dar kartais paprašome, kad vaikai sugalvotų žodį, ateitų mums pasakytų jausį ir tad tuomet visiems draugams padainuojam. Visi kartu tada dainuojam. Būna labai smagu žaidimas. Ir kas nemoka dar išmokus, tai yra skaityti. Skaityti labai paprasta. Reikia dainuoti raidėles ir dėlioti iš jų žodelius. Būna įdomu, kai mes koncertuose paklausėm vaikų, ar mokate skaityti, ir daug vaikų sako, dar nemoka, būna mažiukų vaikų. O kai mes pradedam dainuoti, pasirodo, kad visi moka skaityti. Visi. Reikia tik truputėlį susikaupti ir klausyti raidelių. Ir jas dėlioti vieną po kitos. Sakykite, prašau, ar savo vaikams jūs dainuojate lopšines? Taip, dainuojam ir prieš, ir kai ateina vakaras, ir kai dar vakaras neteina, kai būna pietų miegelis, tai taip pat dainuojame lopšines. Kadangi įrašėm lopšinių plokštelių keletą,
galvojom, kad dainuosim tas lopšines. Bet kai atsirado vaikelis, tai pradėjom dainuoti tiesiog mano mažytė, mano gražutė, mano gerutė, ši mergelytė, ji labai faina. Na, žodžiu, matot, kaip lenda visokie nelietuviški žodžiai. Tiesiog dainuoja tai, kas šauna į galą, žiūri į mergytę ir įdžiaugėsi ją ir dainuoja. Ir iš tikrųjų lopšinės, ko gero, taip ir atsirado, kad mamytės, bobutės, močiutės, ar net galbūt seneliai, tėveliai dainuodavo lopšinės, tai ką matydavo. Aš ant stalo matau kompaktinę plokštelę, parašyta pasaulio tautų lopšinės lietuviškai. Ir dar parašyta prancūzų lopšinė, rumunų, arabų, gruzinų, eskimų, indų, norvegų, japonų. Tai ką, jūs mokate dainuoti ir japoniškai? Ne, šitos lopšinės yra visos išverstos ir laikantis buvusio teksto sueiliuotos lietuviškai. Mums buvo įdomu, kaipgi kitose šalyse tėčiai ir mamos, ką, apie ką dainuoja vaikeliams vakarais, kas jiems yra svarbu, ką jie mato. Melodijos yra labai skirtingos ir tekstai yra labai skirtingi. Negalim padainuoti kaip arabai, nes mes ne arabai, mes lietuviai. Bet tačiau mes galim suvaidinti arabą dainuojantį lopšinę savo dukrytį. Pavyzdžiui, arba suvaidinti japonę dainuojančią lopšinę, ar suvaidinti rusą dainuojantį... Aš vaidinu rusą, pavyzdžiui. Latvį, rusą, estą vaidinu. Ką dar vaidinu? Italą vaidinu. Ir žydą. Ir žydą. Dainuodamas tas lopšines lietuviškai, aš turiu įsijausti, kad esu italas, pasiemu kamulį, futbolo kamulį pasiemu ir įsijaučiu, kad esu italas dainuojantis lopšinę savo sūnui. Žvaigždutė tamsų jaukioj pirkutėj, čia oras išylės, čia karvė ir mažylis, avys su eriukais ir vištos su viščiukais, šunys su šuniukais ir katės su kačiukais, mamytės juos myluoja, širdy jiems guoli kloja. Žvaigždė žvaigždutė tamsų jaukioj pirkutėj, čia oras išylės, čia karvė ir mažylis, avys su eriukais ir vištos su viščiukais, šunys su šuniukais ir katės su kačiukais, mamytės juos myluoja, širdy jiems guolį kloja. Kompaktinėje plokštelėje yra net 18 įvairiausių tautų lopšinių. Kaipgi jūs suradote šias lopšines? Ieškojom mes ilgai, gal kokius metus. Daugiausiai tai ieškojom internete. Ir svarbiausia mums buvo, kad tai būtų liaudies lopšinė, neautorinė kokios nors tautos, kad būtų sena ir labai specifinė tai tautai. Ne visas pavyko mums tai prasti. Teko mums ir rašyti laiškus į įvairių šalių ir į liaudės muzikos centrus ir į universitetą vieną kitą ir su įvairių šalių operos ir baleto teatro muzikantais kontaktuoti, kad mums atsiųstų, padėtų surasti pačią specifiškiausią lopšinę.
Tada poetai ilgai vertė ir eiliavo, o paskui mes dar ilgai repetavom ir mokėmės. Va, tai šitas projektas truko daugiau negu metus. Ar jūs galėtumėte padainuoti arabų lopšinę dabar? Labai būtų įdomu. Triušiuk miego, miego, triušiuk. Dar neužmigai, triušiuk? Ne, dar nemiegu. Toli jau diena, tik tau jos negana. Neverk mano maža, neverk. Saulė mana, klausyk, tau dainuos dykuma. Tau sodai tie žydės, tu esi nuostabi balandėlė, nespurdėk, nespurdėk, tu kaip rožė. Tu kaip rožė rasoje, ir tave visi mylės. Rima, rima už tave, meldžia žvaigždės danguje. Vien tik persikų žiedai lyja tau dabar baltai. Vien tik persikų žiedai lyja tau dabar baltai. Mėly vaikai, šiandien jūs išgirsite muzikinę pasaką, kurią jums paseks teatriuko aktoriai Dalia Mikoliūnaitė, Žilvinas Ramanauskas ir Artūras Varnas. Dabar išgirsite pasaką iš plokštelės pasakos telefonu. Ta pasaka parašė italų rašytojas Gianni Radari, Gianni Radari, Gianni Radari, bet pasaką seksim lietuviškai. Kartą gyveno toks žmogutis, kuris keuras dienas tiek ir teveikė, kad prisispyręs visų klausinėjo. Pavyzdžiui, ateina jis vieną kartą ir klausia, kodėl stalčiai turi stalą? Stalčiai reikalingi tam, kad juos ką nors sudėtume. Aš suprantu, kam reikalingi stalčiai, sakė jis. Bet kodėl stalčiai turi stalus? Kodėl? Kodėl stalčiai turi stalą? Kodėl stalčiai turi stalą? Kodėl stalčiai turi stalą? Kodėl? Kodėl uodega turi žuvį? Kodėl uodega turi žuvį? Kodėl uodega turi žuvį? Kodėl? Kodėl ūsai turi katę? Kodėl ūsai turi katę? Kodėl ūsai turi katę? Kodėl? O
žmonės gužė pečiais ir eina kas savo, nes kiekvienas turi savo reikalų. Savo reikalų. Niekam nepasisekdavo atsakyti į nei vieną užduotą jo klausimą. Jis labai nusiminė, užlipo į kalno viršūnę, bet ten vis tiek kūrė naujus klausimus ir užrašinėjo juos į mažą sąsiuvinuką. O kas buvo parašyta tame mažame sąsiuvinuke? Kodėl šešėlis turi savo pušį? Kodėl šešėlis turi savo pušį? Kodėl šešėlis turi savo pušį? Kodėl? Kodėl pašto ženklai negeria alaus? Kodėl pašto ženklai negeria alaus? Kodėl pašto ženklai negeria alaus? Kodėl? Kodėl debesis nerašo laiškų? Kodėl debesis nerašo laiškų? Kodėl debesis nerašo laiškų? Kodėl? O žmonės gušė kačiais ir eina kas sau, nes kiekvienas turi savo reikalų. Nuo to galvojimo jam pradėjo aukti barzda. Bet vietoj to, kad jie nusikirptų, jis sugalvojo naują klausimą. Kokį? Kodėl barzda turi veidą? Kodėl barzda turi veidą? Kodėl barzda turi veidą? Kodėl? O žmonės gušė pečiais ir eina kas sau, nes kiekvienas turi savo reikalų. Žodžiu, jis buvo labai labai keistas žmogutis. Kai jis paseno ir numirė, vienas mokslininkas padarė nuostabų atradimą. Pasirodo, tas žmogutis visą savo gyvenimą išvirkščiai movėsi kojines. Todėl ir nesugebėjo niekada teisingai paklausti. Nagi, pažiūrėkit. Triušiuk, ar tavo kojines tikrai gerai apmautos? Tai kad aš neturiu kojinių. O vaikai, ar jūsų kojinės teisingai apmautos? Mėly radijo klausytojai, šiandien aš svečiuojuosi Tetriuko namelyje. Ir dabar klausiu namuko šeimininkų, kur vaikai galėtų pamatyti Tetriuko spektaklius, pasiklausyti jūsų dainelių ir pasakų. Mus galima pasikviesti. Iš tikrųjų, tai gali bus pasikviesti mokykla ar biblioteka, ar miestas į kokią nors šventę, ar mes mielai atvažiuojam. O dabar gegužės pabaigoj, tai mūsų pasakas ir dainelės klausė lietuvių bendruomenės Šveicarijoje, Prancūzijoje, Vokietijoje ir Liuksemburge. Mes turėjom tokias didelės gastroles. O kaipgi vaikai ir jų tėveliai galėtų sužinoti daugiau apie jus? Gal jūsų interneto svetainėje? Taip, teisingai, triušiuk, viskas yra parašyta interneto svetainėje www.teatriukas.lt. Ten tikrai rasite kontaktus visų aktorių, ir telefonus, ir elektroninio pašto adresus, ir galima net ten į forumą parašyti savo atsiliepimus. Taip, tik tai žodį teatriukas reikia rašyti kaip teatras. Teatriukas, teatriukas. Ačiū Jums, kad pakvietėte mane į svečius. Ačiū už linksmas daineles, lopšines ir pasakėlę. Linkiu Jums sukurti daug, daug gražių dainelių, pasakų ir spektaklių. O ką Jūs palinkėtumėte vakaro žvaigždelės klausytojams? Ačiū Triušiukui už gražius žodžius. O mes norėtume palinkėti ne tik tau, Triušiu, bet ir visiems vaikams, kad jie nepamirštų kurti. Būtinai imtų tuščią popieriaus lapą ir pieštų. O kai jau nupieši ką nors ant tuščią popieriaus lapą, tai jau ir yra kūryba. O galbūt kas nors sukurs eilėraštį. Galbūt kas nors paims gitarą ir sukurs Paršiuko dainelę. O gal Laimondo dainelę, o gal Raimondo dainelę. O gal Triušiuko dainelę. Ar tie šilti orai, vasarą, norėsis labiau gal dūkti laukę, negu ten eiti į teatrą. Ten galima ir lauko teatrą padaryti su visokiam šakom, visokiais dalykais, kuo galima rasti lauke. Su konkorėžiais. Būkit ir vasarą kūrybiški. Ir
teatriški. Jeigu sėdėsit namie ir tik tai niurzgėsit, ir tik tai klausinėsit tėvelių ar mamyčių, tai ką man veikt, ką man veikt, ką, tai ką man veikt? Jeigu taip klausinėsit, tai tikrai nieko ir gero, ir doro, ir linksmo, ir smagaus nenuveiksit per vasarą. O jeigu tiesiog imsit ir ką nors darysit, tai būtinai ir padarysit. Taigi, kai nieko nedarai, tai nieko ir nepadarai. O kai ką nors darai, tai būtinai ką nors ir padarai. Darykit! Būna gėlės ir gėlytės, būna pelės ir pelytės, būna miškas ir miškelis, būna kelias ir kelelis, būna mamos ir mamytės, būna lovos ir lovytės, būna Petras ir Petriukas, būna teatras ir Tetriukas. Mano mėly bičiuliai, šiandien su jumis jau atsisveikinu ir kviečiu pasiklausyti indų lopšinės. Iš kompaktinės plokštelės pasaulio tautų lopšinės lietuviškai. Jas įdainavo teatriuko aktoriai. Baltas žiedas tavam delne, tau neša sapną. Jis kvepės kaip kalno sodas, į kurį tave vedu. Iki kito šeštadienio gaudykite pienės pukelį. Lai, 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 dukryte, jau karšta saulytė. Tau labanakt sako ir už palmės lepės. Lai, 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 lėlytės, akeles užmerkė, puošia žvaigždės dangų, pilnatis už lango. Plauko, plauko daug laivelių, sidabrinių laivų žėlių. Žėris spindi ant žvaigždelių, krištoliniai ežerėliai, krištoliniai ežerėliai, ten svajonių žiburėliai, ten svajonių žiburėliai, krištoliniai ežerėliai. Žyba, žyba, žėri, žėri, žėri. Lai, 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 dukryte, jau karšta saulytė, tau labanakt sako ir už palmės lepės. Lai, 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 lėlytė, akeles užmerkė, pušė žvaigždės dangų, pilnatis už lango. Ten sapnų šalys palvotoj daug mažų vaikelių žaidžia. Margas sparniai paukščiai skraido, šoka linksmos beždžionėlės. Šoka linksmos beždžionėlės, skleidžias baltos pievų gėlės, skleidžias baltos pievų gėlės ir gražuolės beždžionėlės. Šoka, šoka, žaidžia, žaidžia, žaidžia. Mm.
Laidą remia Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas.